Važiuojam į žygį ir jau žiūrim čia medį patraukti. Aš galiu su mačete šitį. Jo, grinai, su mačete. O po to į šitą iš greičio kalsim? Ne, taigi čia va, žiūrėk, jau nebėra. Va. Vai, kad važiavom, iš kartį lindo į tako duobę. Pažiūrėti. Kaikutė. Labas. Lukas va atnešė malkų su savo kardu. Ir jau laužą susikūrėm. Po biškį jau rūksta. Va. Tik kojų nenusikirs. Nu va, Lukas užkūrė laužą pagaliau normalų. Haika ten dar dūksta su pagaliuku. Jo, jo, va. Brandus elgesys. Statom palapinę, šia va aš mėgosiu. Čia va Lukas. Su festinė palapinė. Kažką išdibinėjo. Ai, kava jau laukia, kada palapinė. Kada palapinė? Taip, laukia. Namai pastatyti. Va mano palapinė. Va Lukas su Haika palapinė. Lauželis. Paškai dar kažką valgyt gaminsimės. Va dar pučiu su elektrinė pompa. Kilimėlė. Labai patogus daiktas. Tai kadangi važiavom su mašinė ir to leit nereikėjo, tai pasiėmiau. Šiek tiek tai papildomas svoris. Galima išsiurbti visą orą. Tai biškai greičiau būna. Ai, kai anksčiau labai bijo laužo. Dabar sėdė prie pat laužo. Ai, ką? Atsikėlėm iš ryto, susikūrėm laužą, dar smilgo rastas nuo vakar. Labai gražu. Spalvos gražios toks ruduo. Kažkaip tai šalta turbūt, tai jinai prie to laužo ir sėdi čia. Daromės, verdomės vandenį. O ne, Haika? Lukas jau susidėjo palapinę. Aš tai tingiu visai dėtis, taip pat pabiškį ten pradėjau, va mėgmaišius įsidėjau, dar kažką tai. Čia toks standartinis YouTuberių triukas. Nu va, ir sutvarkyta. Pasidarėm arbatėlės. Mietų, Lukas turi iš sodo pririnkęs. O yra, ko tu dar nenufilmavai? Dar ne, turbūt. Va laužas. Ką, ačiū, kad žiūrėjo, džygis baigėsi. Varom namo. Svarbiausia užgesinti laužą buvo, viską sutvarkyti ir palikti tvarkingiau nei radom. Bye.